Baltikum išmanioji televizija jau bet kuriame ekrane. Atsinaujinusi su Android TV privalumais ir papildomų turinių. Atsisiųskite tiesiai į televizorių. Baltikum programėlės jūsų ekranų ieškokite Google Play parduotuvėje. Baltikum – naujos kartos televizija. Vasario 25 dienos penktadienio laidoje kėdainiečiai rinkosi į palaikymo akciją Ukrainai Laisvė šviečia. Laisvosios ekonominės zonos direktorius Artūras Klangauskas susitikęs su meru Valentinu Tamuliu aptarė naujų įmonių atėjimą į Kėdainius. Mikalaus Daušos viešojoje bibliotekoje eksponuojama paroda Religijos ir įsitikinimų laisvė Lietuvoje. Vakar Europa prabudo kitokią. Rusijos kariuomenė įsiveržė į Ukrainą. Mūsų kaimynėje aidi šūviai, sproksta bombos ir žūsta žmonės. O nerimas visose šalyse. Mes puikiai suprantame laisvės ir nepriklausomybės kainą. Tad negalime likti abejingi, kai Rusija vykdo agresiją prieš Ukrainą. Vakar susirinkę į palaikymo akciją Laisvė šviečia didžiosios rinkos aikštėje, sakė kėdainiečiai. Mes privalom parodyti solidarumą su ukrainiečiais, juolab, kad mes patys tai išgyvenam. Šįryt atsibūdus ir išgirdus, kas vyksta, aš supratau iš karto. Tai yra ta situacija, kurią mes išgyvenam 90-91, kada kiekvienas žodis, kiekvienos draugiškos tautos ir kiekvieno žmogaus palaikymas svarbus. Kuo galėsim materialiai pagal galimybės ir valstybės ir mūsų visų ištekliais. Bet tas žmogiškas solidarumas, ta šiluma, ta šviesa, jin šilba. Ir jos būtina, juolab, kad nu, ir pragmatiškai galvojant, jeigu neliks Ukrainos, deja, neliks ir mūsų, tik laiko klausimas kada. Tai būdami dabar čia, mes palaikom ukrainiečius ir tam tikrą prasme kovojam už tai, kad mes liktumėm tokie, kokie esam, laisvė. Ne tik aš, o dauguma žmonių, kurie renkasi čia, yra dėl to, kad esam šokiruoti tai, kas dabar vyksta Ukrainoje. Na, o mūsų įstaigos darbuotojai, kurių tikrai nemažai bus čia, ypatingai mum yra tai skaudu, nes mes bendradarbiaujam su dviem Kijevo profesinėm mokyklom, su Melitopolio profesinė mokykla ir kaip tik šiandieną susirašinėjom su kolegė iš Kijevo, kuri yra šokė, sakė, kad būna namuose, nežino, kas bus. Sako, negaliu patikėti, kad 21 amžiuje tai buvo. Tai tikrai bent simboliškai, kaip ir tie žmonės, kurie renkasi, kad mūsų kolegas, draugus Ukrainoje palaikyti. Slava Ukrainė! Su bendraminčiai šiandien ryta, kaip ir dauguma, negalėjom nusiraminti, tai vietoj to, kad tiesiog sėdėti namuose, tai tiesiog nusprendėm kviesti bendraminčių šiandien čia susitikti, kadangi tas solidarumas ir mūsų visų vienybė šiandien ypatingai svarbu visiems, tiek Ukrainai, tiek mums. Tikėtės, kad ateis tiek žmonių, ar tikėtės dar daug? Atvirai sakant, tai gal nesitikėjom, kad tiek daug prisirinks žmonių, tačiau vis matom plūstančius iš visų kampų, tai tiesiog labai džiugu, kad tikrai esant reikalui galim susitelkti, susivienyti ir būti kartu. Palaikom savo brolius ukrainiečius. Tikėjotės, kad taip įvyks? Nesitikėjau, dar prieš kokią savaitę kalbėjom, sakau, nu negali tai būti, tikrai ir net kolegas raminų negali būti tokie dalykai, bet pasirodo gali. Prieš gal kokius 7 metus buvo ukrainietė atvažiavus pas mūsų svečius ir man padovanojo va šitą papuošalą, čia ukrainiečių tautinis. Tai žinokit, aš įsitraukiau ir sakau, Dieve, kaip man, ir nežinau likimo, kaip laikosi ta mergina jauna. Ar jinai Ukrainoje, ar kur kitur išvažiavusi, jokių ryšių neturim. Ir labai liūdna, labai gaila, tikrai. Esam Ukrainoje buvę ne kartą ir dabar Odesui, kurie bombarduoja, ir Kijevas. Nu, tikrai labai liūdna ir labai graudu. Labai graudu ir labai baisu. Baisu viskas, taškas. Agresoriai. Viskas. Naikint agresorius. Daugiau nieko negaliu pasakyti. Tokia padėtis. Užtenka galvoti apie, kas kokiai partijai priklauso, kas kaip. Iš tikrųjų, karas atėjo. Viskas, turim vienytis, turim ambicijas padėti šalį, turim įsitikinimus savo politinius padėti šalį ir vienytis ir būti vieningi. Nes šita žinia, kas šiandien įvyko karas Ukrainoje, yra labai aiškiai žinutė ir Baltijos šalim.
tai atėjo laikas, kai vis dėlto reikia vėl grįžti prie to, kad mes esam viena tauta, vieni lietuviai ir mes turim būti vieningi ir dirbti iš vien. Tai šiandien yra pirma diena, kai susirinkome Kėdainiuose visų partijų atstovai ir nebeakcentuojam, kas kam priklauso, o mes dabar visi esam lietuviai, esam kėdainiečiai. Šito susibūrimo mes ne tik išreiškiam palaikymą Ukrainai, bet ir išreiškiam tai, kad mes nuo šiol esam viena tauta. Palaikau solidarumą Ukrainos tautai ir tikiuosi, kad šitas šiandien ryte prasidėjęs karas, manau, jis turėtų greitai būti baigtas ir darant spaudimą iš Europos šalių, iš NATO, jisai neturėtų tęstis ilgai ir gaila tų žmonių, kurie aukoja gyvybės už savo šalį. Tai yra beprasmiškos mirtis, ir, bet tai iš kitos pusės labai yra džiaugsminga žiūrėti kad ir klausyti, kad Ukrainos žmonės tikrai pasiruošė žūti už savo šalį. Tikiuosi ir lietuviai taip pat tą patį padarytų, kaip ir ukrainiečiai dabar. Kad irgi palaikyti, kad parodyti tą visų, kaip pasakyti, vieningumą, stiprybę visų. Ir jeigu būsim vieningi, būsim neįveikiami, manau. Reikia pasipriešinti. Kitos kalbos ir negali būti tik tai vieningai, ir ne tik Kėdainiai, ne tik Lietuva, bet ir visas pasaulis turėtų vieningai palaikyti Ukrainą, nes tokie Rusijos veiksmai, kokie prasidėjo šį rytą, negali būti pateisinami niekaip. Jeigu reikės jau konkrečios pagalbos, savivaldybė pasiruošus? Taip, savivaldybė pasiruošus, mes jau prieš kurį laiką jautėm tą įtemptą situaciją ir ruošėmės tiek medicinos įstaigos, tiek Kėdainių vandenys, tiek kitos mūsų įstaigos rinko informaciją ir ruošėmės vietas apgyvendinimui esant reikalui pabėgėliams iš Ukrainos ar sužeistiesiems maitinimą ir visa kita. Štai ir šiandien teko net bendrauti, sakau, į kuriom įmonėm, kurios ne tik pažadėjo apgyveninti, bet ir įdarbinti Ukrainos gyventojus, jeigu jie atvyktų čia. Labiausiai turbūt pergyvenu dėl vaikų ir dėl senolių, kurie negali nieko apsiginti ir apsaugoti save. Tai šeimos, tai paprasti civiliniai žmonės, jie pirmiausia turbūt kenčia. Ir esu mintimis, širdimi. Ir noriu tikrai viskom prisidėti, kom galiu. Bent jau tikrai širdimi ir žodžiais. Manau, neturėtų kilti klausimų nei vienam Lietuvos patriotui. Nebūtinai galbūt Lietuvos, Europos piliečiui, žmogui vertinančiam taiką ir gebėjimą susikalbėti. Manau, kiekvienas, kuris šiandien pabudo šokiruotas įvykių mūsų brolių šalyje, manau, kiekvienas kėdainiškis ar kitų miestų gyventojai Kaune, Panevėžyje, Šiauliuose ir Vilniuje turėtų būti savo miesto aikštėse ir būti kartu su ukrainiečiais jiems tikrai sunkia valanda. Aš manau, kad tiek Lietuva, tiek Lietuvos visuomenė yra pasiruošusi jau suteikti tą pagalbą. Ar tai būtų humanitarinė pagalba medikamentais, ar tai būtų ginkluotės, ar tai technologijų klausimai, o galų gale ir vieną dieną tai kažkaip pasibaigs. Ne kažkaip, o ukrainiečių pergalė. Kitaip tai ir nepasibaigs. Ir kai jiems reikės jų šalį vėl prikelti, vėl kad šalis klestėtų, mes visada šalia. Kėdainių laisvosios ekonominės zonos direktorius Artūras Klangauskas susitikė su savivaldybės vadovais aptarė laisvosios ekonominės zonos plėtros galimybės. Paskutinės žinios yra labai geros, kad Olandų kompanija, viena didžiausių dviračių gamintojo pasaulyje, pareiškė savo norą ir ketinimus investuoti Kėdainių laisvoj ekonominiai zonai. Per artimiausius du metus ketina pastatyti, suprojektuoti gamyklą ir įdarbinti, sakysim, apie 300 darbuotojų. Taip pat įmonė galbūt užsimena apie tai, kad ateityje nusimato ir kažkokia plėtra. Tai aš manau, viena pagrindinių svarbiausių tų žinučių, kuri šiai dienai yra susijusi su Kėdainių laisva ekonominė zona. Po tų ilgų pandeminių metų sąstingio, kas liečia investicijas, tai praeiti metai pas mus buvo ganėtinai neblogi, turėjom tikrai nemažai užklausų, netgi, sakyčiau, tos užklausos labiau buvo susijusios su
žemės ūkio veikla, produktų susijusių su žemės ūkiu, perdirbimu ir panašiai. Tai šiai dienai turime keletą tokių, sakysim, kompanijų, su kuriuo mes diskutuojame, kalbame apie jų poreikius, apie infrastruktūrą, kuri galėtų būti ir kuri gali būti panaudojama, sakysim, jų plėtrai. Tai, nu, kol kas diskusijos vyksta, bet plačiau kol kas nesiemam komentuoti, nes to sprendimo kol iš potencialaus investuotojo nėra. Kokie pliusai didžiausi ir minusai mūsų laisvosios ekonominės zonos? Pats regionas yra koncentruotas į maisto, chemijos pramonę, į čia esančias kompetencijas, į mažas miestelis visada jisai turi galbūt lankstesnį biurokratinį aparatą, kad tos investicijos ganėtinai greitai ir su pakankamai gera sėkmės istorija būna atliktos. Tai paskutiniai mūsų investuotojai, būtent ukrainiečių kompanija Gormotech, pakankamai gerai atsiliepė tiek apie savivaldybę, apie visą procesą, procedūrą, kaip viskas vyko ir iš tikro tas mums tikrai padeda tų investicinių pritraukime. Iš blogosios pusės gal tiesiog įvardinčiau, ką ir visa Lietuva kalba apie tai, kad esama vidinė migracija gal įtakoja labai tos mažesnius miestelius, kai daug darbo jėgos tiesiog išvažiuoja į didesnius miestus, ten mokosi, dirba ir pasilieka ten ir gyventi ir augti su savo šeimom. Tai aš manau, po biškį vis jaunimas atranda mažesnius miestelius, kur pats gyvenimas yra šiek tiek kitoks, jis nėra toks greitas, intensyvus, kur žmogus labai daug praleidžia laiko tiesiog keliaudamas viduje miesto. Tai Kėdainiai puikias galimybės turi, nes tiek darželiai, tiek mokyklos yra šalia, būsto kainos yra tikrai ženkliai mažesnės nei didžiosiuose miestuose. Tai aš manau, kad vis daugiau jaunimo atranda tas galimybės miesteliuose ir, sakysim, su naujom investicijom tos galimybės atsiranda vis didesnės. Meras Valentinas Tamulis sakė, kad ekonominė zona dabar išpildo ne visus investuotojų lūkesčius. Iškyla daug klausimų dėl infrastruktūros. Aš galėčiau pasidžiaugti, kad su Lezo direktoriu mes ganėtinai dažnai susitinkam, tiek jisai atvažiuoja į Kėdainius, tiek man būnant Vilniuje mes taip pat susitinkam ir visą laiką šnekame apie tą pačią, apie naujų įmonių ateimą būtent į Kėdainių Lezo teritoriją, šnekam apie infrastruktūros pagerinimą. Tai ir šiandien jo atvykimo tikslas buvo vėl pasišnekėti būtent infrastruktūros klausimais Lezo teritorijoje, taip pat apie naujų įmonių ateimą į šią teritoriją, todėl kad žvalgybas darančių kompanijų ar įmonių jų yra, tos, kurios domėsi Kėdainiais, na ir viena vat, pačia didžiausia, direktorius ir paminėjo būtent Olando kompaniją dviračių gamyklą, kuriuo aš įsistatyti Kėdainiuose. Tai aš manau, kad mes galim džiaugtis, kad esame strategiškai geroje vietoje ir logistinė prasme, ir su tą pačia ir dviračio kompanijos atstovai išnekant. Pliusą turime, kad turime profesinių rengimo centrą, kur iš tikrųjų galima svarstyti apie reikalingų specialistų kažkokiai tai kompanijai būtent paruošimą. Dėl infrastruktūros, ar yra galimybė pagelbėti? Taip, galbūt norėtųsi, kad tos galimybės šiandieną iš valstybės, sakykime, galbūt pusės būtų jos didesnės, viskas atsimuša į finansus. O šiandienai, aišku, aptarinėjame reikalus, na, ateinančios įmonės taip pat jos domysi ypač vandentiekio, sakykime, klausimais, kokios vandens kiekios galės gauti į nuotekas, kiek galės išleisti, sakykime, domina gatvių būklė, sakykime, privažiavimas. Šiandien dienai turime vieną gatvę, nu, privažiuojamą, sakykime, į Lezo teritoriją, bet jeigu reikia važiuoti į žvirkelių, kuris žinome ypač šią žiemą, kaip jie atrodo viskas, tai kai kur reikia apšvietimas, šalygatvius, dviračių takus įspręsti, tai yra tų spręstinių dalykų ir, aišku, visą tai sutvarkyti be abejo reikalingi. Finansai ir nemažai. Mikalojaus Daukšos viešosios bibliotekos Arkos galerijoje eksponuojama fotografijų paroda Religijos ir įsitikinimų laisvė Lietuvoje, kurią pristatė profesorė Milda Ališauskienė. Jis sakė, kad kiekvienas turi teisę į minties, sąžinės ir religijos laisvę. Tai religinių įsitikinimų skirtumų ir tolerancijos kartu paroda. Ir pristatė parodą labai įdomus ir puikus žmogus, profesorė Milda Ališauskienė. Mūsų kraštiečiai susidomėję nemaža dalis atvyko ir diskusija be galo buvo šilta. Planavom, kad trumpai pristatysim parodą, ją apžiūrėsim, bet pokalbis vyko daugiau kaip valandą. Tikrai dalinosi
atvykę, kas kokiai konfesijai priklauso. Profesorė pasakojo, kokius tyrimus daro apie mūsų Romuvos dabar įteisinimą. Labai graži paroda ir kviečiam aplankyti visus. Taip pat matysime fotografijas iš daugelį mūsų bažnyčių, Alkakalnių, Orvidų sodybos. Pristatomos įvairiausios religijos ir tas tyrimas vykdomas su mintim, kad neturėtų būti kažkokių didelių pasipriešinimų, kad visi sutartų, net čia bendrai priėm visos išvados, kad vienas tas mūsų kūrėjas ir kad geros mintis eitų į pasaulį iš visų tikėjimų ir religijų. Ši fotografijų paroda rengiama įgyvendinant projektą Religijos ir įsitikinimų laisvė Lietuvoje, įveikiant stigmatizaciją ir netoleranciją. Naujųjų religijų tyrimo ir informacijos centras kartu su Lietuvos žurnalistų sąjunga vykdė žurnalistų bei fotografų mokymus Klaipėdoje ir Kaune, kūrybinius rašinių ir fotografijų konkursus. Vienas iš projekto tikslų, rengiant parodas, prisidėti prie religinės įvairovės pažinimo sklaidos bei žmonių teisės reikšti savo įsitikinimus religijos laisvės puoselėjimo Lietuvoje. Penktadienio rinkos aikštės numeryje skaitykite: karas Ukrainoje prasidėjo, Lietuvoje įvedama nepaprastoji padėtis. Vladimiras Putinas grasina visiems, kurie gali bandyti jam trukdyti. Iki stichinio potvynio betrūksta vos daugiau kaip vieno metro. Kėdainių rotušė įsižiebė Lietuvos ir Ukrainos vėliavų spalvomis. Kėdainių su Kaunu ir Panevėžiu turėtų sujungti dviračių kelias per Isos slėnį. Pagaliau sena idėja atgimė naujai. Atnaujinimų uždaromo Chemikų gatvės Maksima. Kėdainių krašto kredito Unija užaugo, naujos patalpos daugiau darbuotojų. Kai mažiau yra daugiau. Ką daryti, kad vaismedžiai lepintų kokybišku derliumi? Tylusis vairuotojas sveikatos sergėtojas. Svarbu naudoti kokybišką. Blynų diena. Per užgavenes visi susitinka Uršulėje. Skiltė ties riba, neblaivi vairuotoja neišsiteko kelyje. Kėdainiuose visą dieną patruliavo nežymėtas policijos automobilis. Eismo įvykio metu sužalotas dviratininkas. Rubrikoje Laisvė veikti apie istoriją ne taip, kaip įsivaizduojate. Kodėl istorikai nenori atradinėti Amerikų? Rubrikoje Diena kaime gyvenvietėje sėkmingai prigyja sporto klubas planuoja plėtrą. Kaimo naujakuriai būrė kaimynus. Skaitykite nuolat atsinaujinantį didžiausio tiražo rajono laikraštį Rinkos aikštė ir karščiausias naujienas sužinokite pirmieji. Dėmesio. Odontologijos klinikoje Todenta, įsikūrusioje Mindaugo gatvėje, visą vasario mėnesį gydyto konsultacija ir gydymo plano sudarimas nemokamai. Tas spaudimas gyvent neduoda. Nei matau, kaip reikia, nei girdžiu. Ai, tus kojus visai neklauso. Alio, Antanas. Tai kaip tu gyveni? Mėly senjorai, skambinkite sidabrinės linijos telefonu 8800 820. Pokalbis kaip ranka nuims. Sidabrinė linija. Renginį organizuojame Kėdainių kultūros centre. Kovo 1 dieną nuo 16 valandos projektas Gyvenimo spalvos, maisto gaminimo edukacinė veikla užgavenių blynai. Kovo 1 dieną 17 valandą prie Kėdainių kultūros centro užgavinės. Gerai užsigavėsi, sveikatos daug turėsi. Kovo 2 dieną 17 valandą Kėdainių krašto muziejuje fotografijų paroda Augintojai. Tai pasakojimai apie žmonės, kurie ūkininkauja puoselėdami aplinką ir rūpindamisi jos ateitimi. Fotografijų autorius Kęstutis Žilionis. Paroda veiks iki balandžio 18 dienos. Kėdainių Mikalojaus Daukšos viešosios bibliotekos antrojo aukšto parodų erdvėje eksponuojamos dvi parodos. Tradicinių amatų meistrės Loretos Balčiūnaitės Steponavičienės ir Lauros Steponavičiūtės tautinių juostų paroda ir tautodailininko medžio drožėjo Audriaus Vasiliausko prieverpščių paroda.
Kovo 3 dieną 17 val. Kėdainių Mikalojaus Daukšos viešojoje bibliotekoje 3 aukšto renginių salėje susitikimas su rašytoja, jogos praktike, buvusia legendinių žurnalų Jeva ir Kosmopolitan leidėja Eva Tombak. Vestuvė stebuklinga šventė, kartais, kai du visai nesuderinami žmonės nusprendžia būti kartu. O jeigu vienas iš jų bronius su harmonika, o kitas Stefas su siautulingu charakteriu, lauk fejerverkų. Žiūrovų pageidavimu vėl pristatomoje koncertinėje programoje sidabrinės vestuvės jūsų laukia juokingi vaizdelį patarimai, kaip išsaugoti šeimą, ką daryti, kai vilties nėra ir kaip muzika gali išgelbėti jūsų santykius. Atnaujintame šou bus visko – smagus, nepakartojami ir fantastiškai šventės atlikėjai. Žemaitukai daino, šokiai ir juokas iki pat dugno kviečiami visus į Galvanauskų sidabrinės vestuves, kurios vyks Josvainių kultūros centre kovo 3 dieną 18 val. Bilieto kaina 12 eurų, vaikams 6 eurai. Bilietų teiraukitės kultūros centre. Informacija telefonu 8606-04166. 1863 metų sukilimo muziejuje kovo 4 dieną vakaronė Šventas Kazimieras, pirmasis Lietuvos globėjas. Taip pat šiame muziejuje eksponuojama Antano Krištopaičio autorinių darbų paroda 1863 metų sukilimas. Kovo 5 dieną 14 val. Kėdainių kultūros centro Vilainiaus skyriuje 12-asis respublikinis liaudiškų šokių festivalis Kaziūnės suktinis. Kovo 8 dieną 17:30 Kėdainių kultūros centre kinofilmas Kernagis. Kovo 11 Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo diena. Iškilmingas Lietuvos Respublikos vėliavos pakėlimas. 11 val. Šventos mišios už nepriklausomą Lietuvą ir Lietuvos nepriklausomybės akto signatarus Josvainių kultūros centro moterų vokalinio ansamblio Pilkos stygos koncertas Švento Jurgio bažnyčioje. 12 val. Didžiojoje gatvėje instaliacija Laisvės vėjo malūnėliai. 12:30 Kauno gatvės kapinėse Lietuvos nepriklausomybės akto signataro Povilo Aksomaičio atminimo pagerbimas. 18 val. Didžiosios rinkos aikštėje šventinis koncertas. Dalyvauja muzikuojantis Kėdainių jaunimas, dainininkė aktorė Kristina Radžiukynaitė Kaira, reperis Gvidas Ropė R. Guido. Didžiai pasirodymas. Kovo 16 dieną 17:30 Kėdainių kultūros centre animacinis kino filmas Misija Meškučiai. Tradicinių amatų centre Arneto name sertifikuotos amatininkės Adelės Bražėnaitės Garčienės tradicinės lietuvių liaudės grafikos paroda Rytmetys atidarymas. Kovo 18 dieną 14 val. Tradicinių amatų centre kovo 18 dieną 14:30 edukacija. Originalaus tradicinio lietuvių liaudės raižinio sukūrimas nuo idėjos iki antspaudo. Tradicinių amatų centre kovo 23 dieną 16 val. Susitikimas su Kėdainių krašto šiaudinių sodų pinėjomis. Kėdainių krašto muziejus Vinco Svirskio salėje kovo 29 ir kovo 30 dienomis Kėdainių krašto muziejus atnaujintų edukacinių programų pristatymas. Kėdainių krašto muziejus Vinco Svirskio salėje kovo 31 dieną Tarptautinės komisijos nacių ir sovietinio okupacinių režimų nusikaltimams Lietuvoje įvertinti seminaras istorijos mokytojams ir tolerancijų ugdymo centrų koordinatoriams. Balandžio 2 dieną 19 val. Kėdainių arenoje Picasso istorija tęsiasi. Finalinis turo šou. Bilietus galite įsigyti Ticketmarket kasose.